Nežadėsim jiem čia pyragų. Ui, kokie kadrai. 3D demonstracija su pirštais. Bombų fone. Kaip jūsų šeima įsivaizduoja branduolinį karą? Visi mes matė video, dokumentikos, nuotraukų, žaidimų žaidė, kur yra pademonstruotas branduolinis grybas. Tačiau reali situacija ir reali įtampa tarp dviejų supervalstybių yra kitokia. A jeigu ko nors paklausi, tai jo, aš žinau, aš suprantu, tai taip, aš žinojau šitą dalyką. Tokie paprasti, tokie turi labai gerą tokį socialinį skydą. O kaip radioaktyvios dalelės, o kaip, ką jie, Rusijai pasistatys vandens kanistrą ir tikėsis likti gyvi. Gražuolis koks, demonstracinis. Demonstruosime gamą spinduliuotę. Tai yra tokios nedidelės viską naikinančius, visus gyvus padarus, organizmus ir ląsteles naikinanti linija. Kiaurai eina. Kurie eina kiaurai viską. Šviną, betoną, ypač organinės kilmės medžiagas. Ypač per organizmą eina. Kiaurai. Ir va taip, va taip, va. Kiaurai, va taip. Skeletas mūsų firminė fiškė. Dujokaukiai, ar ne? Va, dujokaukių kainos, va, ir galimybė jas įsigyti, ar ne? O jūs įsigykite vaikišką dujokaukę savo. Įsigykite vaikišką dujokaukę savo kūdikiui. Vaikišką dujokaukę jūs gaukite Lietuvoje. Gaukite. Parduotuviai, per internetą nusipirkite. Parodykite man vaikišką dujokaukę, ar jinai išvis egzistuoja, kad jinai atitiktų reglamentą, kad jinai būtų veiksmuojanti. Kiekvienas yra matęs dujokaukę ir įvairių jų yra. Ar kam nors teko matyti dujokaukę kūdikiam? Pagooglinkit. Pasižiūrėkit, kaip atrodydavo tarybiniais laikais dujokaukė kūdikiam. Irgi civilis, irgi nori gyventi. Tai yra tokius guminio brezento maišas su langeliu, į kurį kūdikis, tėveliai įdeda tą kūdikį į maišą, užsega ir tam tikrom manipuliacijom, spaudinėjant ant tokią mechanizmą, pompuoja kūdikėliui orą, iki kol jos nustojo gaminti. Ką šiandien dienai turime? Kaip kūdikį apsaugoti? Kaip apsaugoti kūdikio, mažamečio vaiko kvėpavimo takus? Tai aš sugalvojęs esu. Klausyk, gerai patogu. Aš esu sugalvojęs. Praeitą laidą aš pasakau, kad galima šitą filtrą čiulpti. Atrodo juokingai skamba, ar ne? Apžioti tą dalį ir pereiti užkrėstą zoną. Įsivaizduokite, jeigu padarytumėm, tarkim, 3D printerio atspausdintumėme adapterį. Kažką tai panašaus kaip akvalangė būna. Tiesiog apžioti. Tai yra nardymo akiniai. Kad negraužtų akyčių. Kažkas tokio, ką medicinos darbuotojai naudoja pacientam uždėti. Deguonies kaukė. Tokia silikoninis kaušelis. Beje, toks pat kaip lėktuvuose avarijos metu iškrenta iš palubių. Hop. Labai negražiai čia skamba. Bet iš tikrųjų turi rūpintis tarnybos. O kas daugiau turi rūpintis? Ką per brangu, ką susitarė ir viskas? Du priešai susitarė, žinai, nenaudokime mūsų stipriausių ginklų. Jeigu esi rūsyje arba bunkeryje, aplink tave esantis smėlio sluoksnis gali šiek tiek sustabdyti gamą spinduliuotę.
Mano vardas Laurynas, esu šito bunkerio savininkas, restauruotojas, darytojas, dažytojas ir visai kitaip. Pasiruošėjęs, civilinė sauga domiuosi daugybę metų. Jeigu kyla klausimų, rašykit, skaitysiu, atsakysiu. Užduotis paprasta, kiekvienam žiūrovui pažiūrėjot video, iš karto nežinot, ko protingo paklausti, sugalvojat mano asistentui vardą. Va, stovi asistentas, mano asistentas, sugalvojat jam vardą, pravardę, norit pavardę sugalvokit, nesugalvojat kokį ten šiaip personažą, kažką tai nežinau, kažką sugalvokite, nes aš manau su juo bendradarbiausim, dalyvausim, jį ten visai mes judinsim ir visai kažkaip čia žodžiu, čia irgi pilnavertis savininkas yra.